Dažnai pasitaikanti liga yra cukrinis diabetas. Tai yra, kad organizmas nebetoleruoja arba nebeišskiria reikiamą kiekį insulino ir gliukozė iš kraujo nebepatenka į ląstelę, kur ir turėtų būti, bet kaupiasi kraujyje. Ir per didelis kiekis gliukozės, cukraus kiekis kraujyje sukelia labai rimtus sutrikimus, kurie ilgainiui gali sukelti ir priešlaikinę mirtį. Mūsų laikais tai tapo tikrai labai rimta problema. Sprendžiant šią problemą, norėčiau atkreipti dėmesį į papildų terapiją, į natūralių maistinių medžiagų terapiją. Dabar mokslas yra sukūręs pažangias technologijas šioje srityje, kada į mažą piliulę yra uždaroma reikalingų maistinių medžiagų veiklieji komponentai. Mums nebereikia suvalgyti labai didelio kiekio vaisių, daržovių ar kito maisto, kur yra kita blogoji pusė, nes mes tada gauname ir labai didelį kiekį kalorijų. Tiesiog galime maitinti sveikai ir trūkstamas medžiagas papildyti. Jeigu sudomino papildų terapija, rašykite, pasakokite savo istoriją, savo situaciją ir mes jums suteiksime žinių, kaip jūs galėtumėt pasiekti gerų rezultatų.